Lieka paskutinės savaitės pasirinkti elektros tiekėją, tai daugam reikia padaryti iki birželio 18-osios. Priminsiu, kad šiuo metu gyventojai gali rinktis vieną iš šešių nepriklausomų tiekėjų, taigi į ką šiuo laikotarpiu svarbu atkreipti dėmesį, kad vėliau netektų permokėti, mes aptarsime su Valstybinės energetikos reguliavimo tarybos pirmininku Renatu Pociumi. Sveiki. Sveiki, gyvi. Jūsų taryba išskiria, kad yra tie tokie trys pagrindiniai kriterijai, kuriuos ir reikia atkreipti dėmesį renkantis tiekėją. Ir pirmas jų yra kaina, kas daugeliu ir yra labai aktualu. Tai ką jūs šioje vietoje patarėt būtent renkantis ir žiūrint kainas? Tai iš tikrųjų vienas iš svarbiausių kriterijų yra kaina ir dėl ko mes taip sakome. Prieš metus buvome atlikę vartotojų apklausą, vis tik kas vartotojai yra aktualu ir svarbu renkantis nepriklausomą tiekėją, tai daugiau negu 80% vartotojai nurodė, kad vis tik kaina yra pagrindinis kriterijus. Ir šitoje vietoje išties turime sukūrę kainų palyginimo skaičiuoklę, kurią galima rasti vert.lt puslapyje. Ir ten yra labai paprasta, vartotojas tiesiog įvedė savo metinį ar mėnesinį elektros energijos vartojimą, paspaudęs skaičiuoti arba pateikti siūlymus, gauna visų tiekėjų pasiūlymus vienoje vietoje. Ir kurie yra surikiuoti nuo mažiausio iki didžiausio. Taigi, taip sakant, vartotojas gali pasirinkti patį pigiausią, iš tikrųjų reikėtų nebijoti rinktis pačio pigiausio, nes labai dažnai yra girdima, kad na, jisai galbūt nėra patikimas, jis naujas, jis negirdėtas tiekėjas ir taip toliau, bet išties reikėtų atkreipdėmėsi, kad teisės aktuose yra numatyti visi apsaugos mechanizmai, kriterijai sudėti, jeigu netyčia atsitiktų taip, kad nepriklausomas tiekėjas nebegalėtų vykdyti savo veiklos dėl tam tikrų priežasčių. Žmogus be elektros neliktų. Tikrai žmogus be elektros neliktų ir tikrai skatiname vartotojus rinktis drąsiai elektros energijos tiekėją ir nebijoti, kad tai yra naujas tiekėjas galbūt jiems negirdėtų. Dėl tų pačių kainų, taip, viena vertus, sakote, yra kartais negirdėti tiekėjai, kita vertus, ką ir energetikos reguliavimo tarnyba aiškinsis dabar, tai kad tam tikri ir žinomi tiekėjai galbūt gali ir piknaudžiauti savo kainomis ir čia turiu omenyje, kad aiškinsitės daugiau dėl bendrovės Ignitis siūlomų kainų. Taip, tai iš ties na, daugelis vartotojų tenka girdėti, kad vis tik yra prisirišę prie to tiekėjo, kuris prieš tai ilgą laiką tiek elektros energiją. Ir na, vis tik galbūt nedrįsta, ar kitos priežastys lemia, kad nesirenka elektros energijos tiekėjo ir tai matydamas, šiuo atveju konkrečiai Ignitis, jisai na, nebūtinai suinteresuotas yra pasiūlyti mažiausią kainą, nes jis tiek žino, kad bet kokia atveju šitą konkretų tiekėją pasirinks, tai atitinkamai nėra tų tokių konkurencingų pasiūlymų. Tai išties mes vis tik kalbėsime su šiuo konkrečiai tiekėju ir pabandysim pasiaiškinti, ar šituose veiksmuose vis tik nėra tam tikro na, kažkokio noro uždirbti daugiau pinigų iš vartotojų. Taip, na pati bendrovė sako, kad viskas atitinka tą rinkos kainą, bet kuriuo atveju, kai randa žmonės tuos siūlomus planus, skirtingas kainas, tai yra, pavyzdžiui, ir mokestis per mėnesį, ir už kilovatvalandę. Kaip čia reiktų rinktis? Čia išties labai svarbu atkreipti dėmesį artimiausią pusmetį, kadangi jau turbūt daugeliui teko girdėti, yra numatytas kompensavimo mechanizmas. Ir esame pateikę vyriausybei savo skaičiavimus, pagal kuriuos iki 9 centų kilovatvalandį gali būti kompensuojama, jeigu žinoma vyriausybė pritars. Ir šitas kompensavimas būtų taikomas centam kilovatvalandį. Tai reiškia ne tam vadinamam abonentiniam mokesčiui, bet būtent elektros energijai su vartotojai, tai yra kilovatvalandį. Ir jeigu vartotojas na, pasirinks tą vadinamą dvinarį tarifą, mokėti abonentinį mokestį ir kilovatvalandę, tai tas abonentinis mokestis jis nebūtų kompensuojamas. Tai todėl vis tik rekomenduotina vartotojams renkantis artimiausią pusmetį nepriklausomą tiekėją pasirašyti būtent šitam laikotarpiu kontraktą ir su kintama dalimi. Bet lygiai taip pat dar vienas svarbus aspektas yra tai, kad yra kompensuojama 9 centai ir yra numatytos grindys 24 centai. Tai kitaip sakant, irgi vartotojai rinkdamiesi tiekėją turėtų ieškoti būtent pasiūlymų, kurie neviršytų 33 centų kilovatvalandį. Tam, kad gautų kompensaciją. Taip, kad maksimaliai galėtų pasinaudoti kompensaciją, tai yra tais 9 centais.
Ar tie žmonės dabar dėl to termino sutarties pasirinkimo, pavyzdžiui, žmonės, kurie dar nėra tikri, ką čia rinktis, ar jie gali, pavyzdžiui, tuomet ir rinktis trumpesniam laikotarpiui pačią sutartį, su tokia idėja, kad pasirinksiu, pažiūrėsiu kaip, gal vėliau į pas kitą tiekėją perėsiu. Taip, iš tikrųjų, pradžiai vis tik rekomenduotina rinktis trumpesnio laikotarpio sutartis, nes irgi vienas iš tų labai svarbių kriterijų, tai yra sutarties nutraukimo sąlygos arba išėjimo ar galimybę pakeisti tiekėją. Tai kuomet yra trumpo laikotarpio sutartis, jinai pasibaigia ir tada vartotojas jau gali vėlgi rinktis nepriklausomą tiekėją, be jokių baudų ir panašiai. O ypatingai kalbame apie, būtent kaip minėjau, antrą pusmetį, apie kompensavimo mechanizmus, tai vis tik pradžiai vartotojams rekomenduota pasirinkti 6 mėnesių kontraktus. Ir pasinaudoti atitinkamai šitą kompensaciją. Žinoma, jeigu vartotojai vis tik nori pastovumo ir žinoti ir planuoti savo išlaidas elektros energijai, tai gali rinktis ir ilgesnio laikotarpio planus, yra tikrai pakankamai patrauklių planų susietų su žalia elektros energija ir atitinkamai tie vartotojai bus apsaugoti nuo bet kokius svyravimų kainų rinkose ir žinos, kad sakykime, 2 ar 5 metus jiems išlaidos už elektros energiją nesikeis. Pone Pociau, vis dar susidarėm ir su tuo, kad ne visi žmonės vis dar žino, tai kam reikia dabar jau tikrai rinktis elektros tiekėjai kitos birželio 18-osios, kas vis dar turi laiko ir, žodžiu, kam dar reiktų suskupti, nes tų dar nepasirinkusių iš tų, kam reikia rinktis, vis dar išlieka nemažai. Taip, iš tikrųjų, šiuo metu bus vykdomas antrasis liberalizacijos taip vadinamas etapas ir visi vartotojai, kurie suvartoja daugiau negu 1000 kWh per mėnesį, privalo pasirinkti elektros energijos tiekėją iki birželio 18 dienos. Aišku, jeigu nebus pasirinkta, tai vėlgi reikia atkreipti dėmesį, kad elektros energijos tiekimas nenutrūks, kad vartotojai vėlgi neišsigastų, bet gali būti, kad kaina bus brangesnė. Taip, tik tai vienintelis dalykas bus taip, kad vartotojas finansiškai patirs didesnės išlaidas, tai kaina bus didesnė, nes pagal garantinio tiekimo tvarką, kuri yra nustatyta, už elektros energijos pačią elektros energiją bus įmamas 25% antkainis. Tai dėl to vartotojai vis tik yra skatinami pasirinkti, kad tiesiog mokėti už elektros energiją mažiau. Vėlgi, kalbant apie trečio etapo vartotojus, tai yra tie, kurie patys smulkiausi suvartoja mažiau negu 1000 kWh per metus, tai jie privalės pasirinkti tiekėją iki šių metų pabaigos. Žinoma, jie gali tą daryti ir dabar, jeigu matys, kad nepriklausomo tiekėjo siūlymas bus palankesnis finansiškai negu verto nustatytas tarifas, kurį mes planuojame nustatyti kitą savaitę ir preliminariai tai sudarytų apie 33 centus kWh. Ir žinoma, bus 9 centų kompensacija, tai 24 centai. Ačiū Jums. Valstybinės energetikos ir reguliavimo tarybos pirmininkas Renatas Pocius.